three modes of material nature. 14 skyrius 3 materialios gamtos gūnus. Verses 22 to 25. Nuo 22 iki 25 šlokos. And in fact, but this is, are you following a system like that? All right. So we'll have to read verse 21 also. Taigi mes taip pat turėsim perskaityti 21 posmą. Okay, so here we go. Here's verse, well, hang on a second. First of all, repeat after me. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Who's this over here? The photo with the... Kieno šitą nuotrauką? This is Bhavananda's Prabhu's dad's left his body. Bhavananda? No, not Bhavananda, but Bhavananda's Prabhu dead. Oh, his Father. Father. Čia Bhavanandos Prabhu tėvelis paliko kūną. Really, eh? He was a devotee? No. Oh, okay. Okay, anyway, so here we go. We'll start with verse 21. 21 posmas. Arjuna Ravacha, Kailingais Trian Gunani Tan, Atito Bhavati Prabho, Kimachara Katam Chaitams, Tringunan Ativartate. Okay, you just read the translation. Vertimas. Arjuna paklausė, o mano brangus viešpatie, iš ko pažinti tą, kuris yra transcendentalus šių trijų gūnų atžvilgių, kaip jis elgiasi ir kaip iškyla aukščiau gamtos gūnų. Right, so these are three questions from Arjuna. Taigi tai yra 3 klausimai užduoti Arjunos. And Lord Krishna is just now going to answer them. Ir viešpats Krišna dabar ruošiasi atsakyti juos. Okay, so we're also going to read verse 26, just saying. Mes taip pat ir 26 šloką perskaitysim. Because from 22 to 25, he answers the first two questions. Nes nuo 22 iki 25 posmo jis atsako į pirmus 2 klausimus. What are the symptoms of a transcendental person? Vienas iš simptomų transcendentalaus žmogaus. And what is the person's behavior? Ir koks yra tokio žmogaus elgesys. So, but then in verse 26, Krishna answers the question, how does that person become transcendental? Ir 26 posme Krišna atsako klausimą, kaip toks žmogus tampa transcendentalus. Okay, so 22 to 25. Shri Bhagavan Uvacha, Prakasham cha pravritam cha moham eva cha pandava, na dveshti sampravritani, na nivritani kankshate, udasin vad asino, gunaryo navichalyate, gunavartanta ityevam, sovatishtati nengate, samadukha sukha swasta, samaloshtashma kanchana, tulya priya priyo diras, tulya nindatma samstuti, mana pamanayos tulyas, tulyo mitrari pakshayo, sarvaramba parityagi, gunatita sa uchyate. Vertimus. Aukščiausias Dievas motarė, o pandų sūnau, kas nejaučia neapykantos prašviesėjimui, prisirišimo ir iliuzijai, kai jie pasireiškia, ir kas nesilgi jų, kai jie išnyksta, kas veikiant materialioms gunoms nepalūžta ir nesutrinka, išlieka neutralus ir transcendentiškas, žinodamas, kad iš tiesų veikia tik gunos, kas susitelkia savajame aš ir vienodai vertina tiek laimę, tiek kančią, kas vienodai žvelgia į žemės grunstą, akmenį ir auksą, kas vienodai vertina tai, kas pageidautina ir kas nepageidautina, kas yra tvirtas, vienodai priimdamas
pagirimus bei patyčias, garbę ir gėdą, kas vienodai elgėsi su draugu ir priešu, kas atsižadėjo bet kokios materialios veiklos, tas laikomas iškilusi aukščiau materialios gamtos gūnų. Hare Krishna. So let's have a look, see, okay. So that's the answer to the first two questions. Taigi čia yra atsakymas į pirmus du klausimus. Hare Krishna. Your father, Vaš Otec. Da? Tape? Okay. Okay, now we'll read verse 26, which is the answer to the third question. Dabar perskaitysim 26 posmą, kuris yra atsakymas į trečiąjį klausimą. Which was, how is it? What was it exactly? How does the person, how does the person become transcendental? Klausimas skambėjo taip. Kaip jis elgiasi ir kaip iškyla aukščiau gamtos gūnų. Mam chiyo vyabhicharena, bhakti yogena sevate, sagunan samatityaitan, brahmabhujaya kalpate. Kas visiškai atsideda pasiaukojimo tarnystė, nenukrypdamas jokiomis aplinkybėmis, tas išsyk iškyla aukščiau materialios gamtos gūnų ir pasiekia brahmano lygmenį. Lalita, this was your grandfather. Okay. He was a nice guy. Yeah. He was a devotee. No, he was. Did he take prasadam? Yes, when we cooked. Okay. He's a devotee. Okay. How old was he? 92. Okay. As we say in England, a good innings. Anyway, okay. Let us read the three questions again. Dar kartą paskaitykime tris klausimus. Arjuna Rivacha, Kairalingais Trin Gunani Tan, Atito Bhavati Prabho, Kim Achara Katam Chaitams, Trin Gunan Ativartate. Arjuna paklausė, o mano brangus viešpatie, iš ko pažinti tą, kuris yra transcendentalus šių trijų gūnų atžvilgių, kaip jis elgiasi ir kaip iškyla aukščiau gamtos gūnų. So, yeah, the thing is, there are these three questions. Taigi šie trys klausimai. And the first two, of course, they're interesting and they're important. Žinoma, pirmi du yra labai įdomus ir svarbus. The most important is the third one. Tačiau pats svarbiausias yra trečiasis klausimas. Yeah, to be able to recognize someone who is transcendental, that's important. Yra svarbu atpažinti tą, kuris yra transcendentalus. But how are we going to become transcendental? Well, that is the main question. Bet kaip mes tapsime patys transcendentalūs, tai yra pagrindinis klausimas. Just being able to recognize that, aha, there he is, look at that transcendental person. That's okay. Ir va tik atpažinti, va štai šitas žmogus yra transcendentalus, yra gerai. But the thing is, we have to become transcendental. Bet esmė tame, kad mes patys turime tapti transcendentalūs. Anyway, due to time constraints, we don't really have enough time to read through the purports. Taigi, kadangi laiko turime nedaug, neturim pakankamai jo, kad perskaityti komentarus. Actually, I tell you what, let's read the purport of 26. Mes perskaitim 26 posmo komentarą. Hold? Yeah, Okay. yeah. Okay. Komentaras. Posmas atsako į trečiąjį Arjunos klausimą, kaip galime pasiekti transcendentinę padėtį. Jau buvo aiškinta, kad materialus pasaulis juda apkerėtas materialios gamtos gūnų. Žmogaus neturėtų trikdyti gamtos gūnų veikla. Užuot kreipęs savo sąmonį materialią veiklą, jis gali kreipti ją į veiklą susijusią su Krišna. Veikla susijusi su Krišna vadinama bhakti joga, nuolatinė veikla Krišnos labui.
Ji gali būti skirta ne tik Krišnai, bet ir įvairioms pilnutinėms jo ekspansijoms, Ramai, Narayana ir taip toliau. Jo ekspansijų yra nesuskaičiuojama daugybė. Žmogus tarnaujantis bet kuriam Krišnos pavidalui ar pilnutinė jo ekspansijai laikomas pasiekusiu transcendentinę padėtį. Be to būtina pažymėti, kad visi Krišnos pavidalai absoliučiai transcendentalūs, sklidini palaimos bei žinojimo ir amžini. Dievo asmens ekspansijos visagalės, visažinančios ir turi visas transcendentinės savybės. Taigi jeigu žmogus su neišsenkamų ryštų tarnauja Krišnai ar pilnutinėms jo ekspansijoms, jis lengvai iškyla aukščiau materialios gamtos gūnų, nors šiaip jau pakilti virš jų labai sunku. Tai jau paaiškinta 7 skyriuje. Kas atsiduoda Krišnai, tas išsyk iškyla aukščiau materialios gamtos gūnų poveikio. Įsisąmoninti Krišną arba pasiaukojimą tarnauti, tai prilygti Krišnai. Viešpats sako, kad jo prigimtis amžina, palaiminga ir kupina žinojimo, o gyvoji esybė yra neatskiriama aukščiausia dalelė, lygiai kaip gabalėlis aukso rūdyno dalis. Todėl gyvoji esybė pagal savo dvasinę padėtį yra grina kaip auksas ir kokybiškai ta pati Krišnai. Aukščiausias Dievo asmuo ir gyvoji esybė visada yra skirtingos individualybės, kitaip negalėtų būti nekalbos apie bhakti jogą. Bhakti joga reiškia, kad egzistuoja viešpats, egzistuoja jo bhaktas ir kad tarp jų vyksta abipusiai meilės mainai. Taigi išlieka ir aukščiausiojo asmens ir bhakti individualumas. Antrai bhakti joga neturėtų prasmės. Jeigu žmogaus transcendentinė padėtis netokia pati kaip viešpatės, tarnauti aukščiausiam jis negalėtų. Norint tapti karaliaus asmeniniu tarnu, reikia įgyti tam tikrą kvalifikaciją. Šiuo atveju įgyti kvalifikaciją, tai tapti brahmanu, nusiplauti visas materijos nešvarybės. Vedų raštuose sakoma, Brahmaiva san Brahma pieti. Aukščiausias brahmanas pasiekiamas tapus brahmanu. Tai reiškia, kad kokybės prasme reikia susivienyti su brahmanu. Pasiekę brahmano lygį mes neprarandame savo amžino dvasinio identiškumo. Visada liekame individualios sielos. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Prachale Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vanchikaptarubhyascha kripa sindhu evacha, patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Hare Krishna. Hare Krishna. How nice to see you all devotees after a long time. Kaip smagu matyti jūs visus atsidavusius po tiek daug laiko. What was it, in August, I guess, at the summer festival? Manau, tai buvo September. I was back in September for 5 days. I was here in September. Okay. Then since September, Taigi nuo rugsėjo. I get around so much I forget where I've been. Aš tiek daug keliauju, kad aš pamirštu, kur aš buvau. Okay, anyway, the thing is that Arjuna has asked these 3 very important questions. Taigi esmė ta, kad Arjuna paklausė šių 3 labai svarbių klausimų. First of all, what are the symptoms of a transcendental person? Taigi pirmiausia, kokie yra transcendentalaus žmogaus simptomai. Then what is the behavior of such a person? Tada koks yra elgesys tokios asmenybės. Third question, of course, is how to become like that. Ir trečias klausimas, žinoma, kaip tokiu tapti. But it's also important to know what are the symptoms, what is the behavior. Taip pat yra svarbu žinoti simptomus ir elgesį. Because then we can know how we should try to live. Tada mes žinome, kaip mes turime stengtis gyventi. Yes. Of course, we cannot imitate elevated transcendental person. Žinoma, mes negalime imituoti išaukštintų transcendentinių asmenybių. Prabhupada made the point that sometimes some very elevated person may embrace like a tiger or an animal. Prabhupada davė pavyzdį, kad asmenybė, labai iškili asmenybė gali, tarkim, apkabinti gyvūną, tarkim, tigrą. We shouldn't imitate that. Mes neturėtume to imituoti. Yeah.
due to the transcendental potency of the very advanced person, Dėl transcendentinės potencijos labai reiškia pažengusios asmenybės. they may be protected in such a situation. Jie gali būti apsaugoti tokioje situacijoje. But we don't have that sort of potency. Bet mes to neturime, tokio potencialo. So we can't imitate, but still we can and we should and we must try to follow in the footsteps. Taigi mes negalime imituoti, bet mes turėtume, mums reikėtų, iš tikrųjų mes turime sekti tokių asmenybių lotusinėmis pėdomis. So those symptoms and that behavior, they were described in verses 22 to 25. Taigi šie simptomai ir toks elgesys buvo apibūdinti 22-25 tekstuose. Symptoms, the first verse 22 talks about the symptoms. 22 posmas kalba apie simptomus. Doesn't hate, illumination, attachment, and delusion when they're there. Sorry. It's the first sentence. Doesn't hate, illumination, attachment, and delusion. Kas nejaučia neapykantos prašviesėjimui, prisirišimui ar iliuzijai. Or long for them when they disappear. Ir kas nesilgi jų, kai jie išnyksta. These are the main symptoms that Krishna is giving here. Tai yra pagrindiniai simptomai, kuriuos duoda Krišna. And then the behavior is the following 3 verses. Ir elgesys yra sekantis 3 posmai. Unwavering, undisturbed. Unwavering, undisturbed. Nepalūžta ir nesutrinka. Neutral. Neutralus. Understanding that it's just the modes which are acting. Žinodamas, kad iš tiesų veikia tik gūnos. Happiness and distress, they're just the same. Laimė ir kančia yra vienodai. Vienodi. A lump of earth, a stone and a piece of gold, they're equal. Aukso luitas ir žemės gabalas yra vienodai svarbus. You know, just consider a piece of gold is also just a piece of stone. Įsivaizduokit, kad aukso luitas yra tas pats, kas akmuo. Somehow or other people have attributed a greater value to gold. Vienaip ar kitaip žmonės suteikia labai daug svarbos ir vertės auksui. But who says that it's actually more valuable? Bet kas pasakė, kad tai iš tiesų yra labiau vertinga? I mean, what is the special use of it? Kokia yra ypatinga, reiškia, nauda to aukso? You know, in Goloka Vrindavan, all the stones are wish fulfilling. Goloka Vrindavane visi akmenys yra, reiškia, pildantis visus troškimus. Chintamani, chinta, whatever you think about, they can manifest. Viską, ką jūs pagalvosite, jie gali tai išpildyti. So it's much more valuable than gold. Tai yra daug vertingiau negu auksas. Yes. You know, you have a piece of gold, you can sell it, get some money, but with a chintamani stone, you can get anything. Taigi turėdami aukso luitą, jūs galite parduoti kažką įsigyti, bet su šintamani jūs galite įsigyti bet ką. You can get a planet if you want it. Jūs galite gauti planetą, jeigu norite. You could get a universe if you want it. Visatą galite gauti, jeigu norite. Whatever you want, Ko tik tai norite. just one chintamani stone can give you that. Vieną šintamonį akmuo jums gali tai suteikti. But it's described that the gopis, or the Brijbasis, they don't bother much with the chintamani stone. Bet yra aprašyta, kad gopis ir bridžabasiai nelabai jau reiškia sureikšmina šitų akmenų. They use them as, like the bigger ones, they use them as door stops. Jie naudoja tos didesniuose šintamonį akmenis, naudoja tam, kad, reiškia, durys neužsidarytų arba neatsidarytų. Understand? Just to keep the door open so it doesn't blow closed. Taigi, reiškia, kad priremti duris, kad jos neužsidarytų.
because they're always looking out, where's Krishna? Nes jie visą laiką žiūri, ieško, kur yra Krišna. If the door closes, they can't see Krishna. Jeigu durys užsidaro, jie negali matyti Krišnos. That's a problem. Tai yra problema. So the door must be open. Taigi durys turi būti praviros. Because to see Krishna is just so much better than having some gold. Nes matyti Krišną yra tiek kartų geriau, negu turėti kažkiek tai aukso. Keep your gold, let us see Krishna. Pasimkit savo auksą, duokit mums matyti Krišną. They use the smaller Chintamani stones in their sandals. Mažesniuosius Čintamanio akmenis naudoja savo sandaluose. They have these sandals where they have something that comes up between the big toe and the next toe. Taigi jie naudoja akmenį, kad būtų atskirtas, reiškia, jų nykštys kojos su sekančiu pirštu. You understand? But you need something on the top to tie the part that comes between the toes to keep it from slipping out. Taigi reikia kažko, kas, reiškia, sulaikytų tos sandalus, kad jie nenukristų nuo kojos. Is that clear or Yes. sort of? So they use the Chintamani stones for that. Taigi tam jie naudoja Čintamanio akmenis. Then they can run after Krishna faster Tada jie gali greičiau bėgti paskui Krišną. and their sandals won't come off. Ir tie sandalai nenukris. Yes. So, yes, it's a different system of value. Taigi yra truputį kita vertybių sistema. So the transcendental person sees a lump of gold as just being the same as any other rock. Taigi transcendentinis asmuo mato aukso luitą taip pat kaip bet kurį kitą akmenį. And, well, you know the story of Sanatana Goswami and the touchstone. Jūs žinote istoriją apie Sanatana Goswami ir, reiškia, touchstone norus pildantį akmenį. You know the story? Ar You know žinote? the story? Yes, I know. Does he know the story? No, Maharaj, no. Sanatana Goswami had a touchstone, Sanatana Goswamis turėjo norus pildantį akmenį, but he just didn't care. bet jam nerūpėjo tai. So he threw it in the rubbish heap. Taigi jis išmetė šį akmenį, kuris, reiškia, galėjo akmenį paversti auksu. Someone heard he had a touchstone. Kažkas išgirdo, kad jis turi šį akmenį. And so they came and said, can we see the touchstone? Ir paprašė, kad jis jį parodytų jiems. Darshan. Daršaną gautų. Sacred vision. Labai svarbu, reiškia, pamatyti buvo. And Sanatana Goswami said, see it. You can have it. Sanatana Goswami sako, pamatyti, jūs galite pasimti jį. Really? Where is it? O jėtau, kur jisai? It's in the rubbish Jisai šiukšlių dėžiai. pit. So the man just dived into the rubbish hole. Taigi tas vyras tiesiog nėrė į tą, reiškia, šiukšlių dėžę And he found the touchstone. ir rado tą touchstone. And he was in ecstasy. Ir jis buvo visas ekstazija. And Sanatana said, just take it, don't worry about it. Ir Sanatana sakė, tiesiog pasimk ir nepergyveni dėl nieko. So the man was going around touching different things with the touchstone. Taigi jisai ėjo aplinkui ir lietė viską su tuo akmeniu. And they were turning to gold. Ir viską, ką jis paliesdavo tuo akmeniu, viskas virsdavo auksu. Gold microphone. Auksinis mikrofonas, Gold microphone stand. auksinis mikrofono stovas, Gold devotee. auksinis atsidavęs. And so on and so Ir taip forth. toliau, ir taip toliau. But then he thought, wait a minute. If this is so valuable, why was Sanatana Goswami keeping it in the rubbish heap? Ir tai jis pagalvojo, pala minutėlę, jeigu toks naudingas ir toks, reiškia, brangus šitas dalykas, kodėl jį laikė Sanatana Goswamis šiukšlių dėžėje? He must have something better. Jis turbūt turi kažką geriau. So he went back and told him, I think you must have something better. Taigi jis grįžo pas jį ir pasakė, aš manau, tu turi kažką geriau negu šitas akmuo. And Sanatana Goswami said, yes, that's nothing. I've got something much better. Ir Sanatana Goswami pasakė, taip, aš turiu kai ką žymiai geriau. And the man said, well, can I have it? Ir jis pasakė, ar galiu aš tai gauti?
Sanatana Goswami said, no problem, but you'll have to throw away the touchstone. Sanatana Goswami pasakė, be problemų, bet prieš tai turėsi išmesti touchstone akmenį. It was not easy, but he threw it away. Jam tai nebuvo lengva, bet jis tai padarė, išmetė jį. And then Sanatana Goswami gave him that thing which was much more valuable. Ir tada Sanatana Goswamis davė jam tą dalyką, kuris buvo kur kas vertingesnis. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Yes, because by chanting Hare Krishna, you can get Krishna. Taip, nes kartojant Hare Krishna jūs galite gauti Krishną. In Nectar of Devotion, Srila Rupa Goswami and Srila Prabhupada describe. Atsidavimu nektare Srila Prabhupada ir Srila Rupa Goswamis apibūdina. In the beginning stage, the devotee must meditate that I belong to Krishna. Pradinėse stadijose atsidavęs turi galvoti, turi medituoti, kad aš priklausau Krishnai. I don't belong to anyone else. Aš nepriklausau niekam kitam. I don't even belong to me. Aš netgi savo nepriklausau. I belong to Krishna, therefore my life must be for Krishna. Aš priklausau Krishnai, taigi mano gyvenimas turi būti skirtas Krishnai. But there, if you read through, you'll see that when the devotee reaches the level of Krishna prema, Bet kada atsidavęs pasiekia Krishna premos lygį, then the devotee thinks Krishna is mine. atsidavęs galvoja, Krishna yra mano. This is called mamata. Tai vadinasi mamata. Mamata means a great feeling of possessiveness. Tai yra didis savininkiškumo jausmas. Krishna belongs to me. Krishna man priklauso. Now, it's very different from a materialistic feeling of possession. Tai yra labai skirtingas jausmas nuo materialaus savininkiškumo jausmo. And the foundation of it is that I belong to Krishna. Ir šito jausmo pagrindas yra tas, kad aš priklausau Krishnai. So like this, the very, very advanced devotees, they feel that, like, for example, gold is useless because they actually know and they feel they have something much better. Taigi taip yra, kad labai pažengę atsidavusieji mato, kad auksas yra bevertis, kadangi jie turi ir jaučia, kad turi kai ką žymiai vertingiau. You know the story of the fruit-selling lady who came to Vrindavan village. Ar žinote istoriją apie moterį, kuri pardavinėjo vaisius ir atėjo į Vrindavano kaimą? So she just came with a basket full of fruit. Taigi atėjo su pilnu krepšiu vaisių. And she sat down in the center of the village. Ir kaimo centre atsisėdo. And she called out, "Come and get the fruit. I've got beautiful fruit." Ir pradėjo šaukti. Ateikite ir įsigykite vaisių, aš turiu nuostabių vaisių. And little Krishna, just little Krishna, he had seen his mother previously when such people would come. She would take some grains and go out and exchange a handful of grains for whatever the people were dealing in. Taigi mažasis Krishna yra prieš tai buvo matęs, kai žmonės norėdavo kažką parduoti, jo mama paimdavo saują kupiną grains, kaip? Grūdų ir iškeisdavo tos grūdus į tuos daiktus, kuriuos žmonės norėdavo parduoti. So Mother Yashoda was not there, so he decided to do it himself. Taigi mamos Yashodos ten tuo metu nebuvo ir jis nusprendė padaryti taip pats. So he grabbed a couple of handfuls of some grain. Ir jis paėmė dvi pilnas saujas grūdų. Went out to the lady. Priėjo per tos moters. But as he's going, the grains are falling through his fingers and off his hands. Bet jam beinant visi grūdai išbyra iš jo rankų. And he got out there, reached her. There's just a few little grains. Ir kol nuėjo iki tos moters, jo rankose liko tik keli grūdai. But she was so captivated by the beauty, but not just the beauty, but the very loving presence of Krishna. Bet ji buvo taip stipriai sužavėta, ne tik Krishnos grožio, bet jo
reiškia, tos meilės buvimo ten. She just gave him all the fruit. Jis tiesiog atidavė jam visus savo vaisius. So Krishna is trying to hold the fruit, Tai Krishna bando išlaikyti tos vaisius and it's just piling up. And ir tiek daug tų vaisių jam vis deda ir just deda. gave him all of it. Ir net atidavė jam visus. But then in her basket, Bet tada jos krepšyje, by Krishna's arrangement, appeared many gems and gold. jos krepšyje Krišnos parėdimų atsirado daug įvairiausių brangakmenių ir aukso. And Krishna went back into the house with the fruit. Ir Krišna grįžo namo su vaisiais. And the lady went back home with her basket full of jewels and gold. O ta dama grįžo namo su pilnu krepšiu brangakmenių ir aukso. But as she was walking and as she was reaching her place of residence, Bet kol jinai ėjo ir artėjo prie savo gyvenamosios vietos, she thought, why did I leave that place? ji pagalvojo, kodėl aš palikau tą vietą? Why did I accept these jewels and gold? Kodėl aš priėmiau šitus brangakmenius ir auksą? The association of that little child was just much nicer. Bendravimas to mažu berniuku buvo kur kas smagesnis. I've got all these jewels and gold. It's probably worth millions by our standards. Taigi aš turiu visus tos brangakmenius ir auksą, tai bus verta kokių milijonų mūsų matavimais. But she thought, I lost his association. I lost out. Ir ji pagalvojo, bet aš praradau bendravimą su juo, reiškia, aš pralaimėjau. All I got is these jewels and gold. Viskas, ką aš gavau, tai šitie brangakmeniai ir auksas. So you know what she did? Taigi žinot, ką jinai padarė? She went back the next day. Ji grįžo ten sekančią dieną. And again she met Krishna. Ir vėl sutiko Krišną. So yes, just like the verse says that the advanced devotee, if it's dirt, a rock, some gold, doesn't matter. Taigi posmas sako, kad pažengęs atsidavęs, nemato skirtumo tarp akmens, reiškia, arba aukso. Why doesn't it matter? Kodėl nėra skirtumo jam? Because the devotee has Krishna. Nes tas atsidavęs turi Krišną. And compared to Krishna, a lump of gold, well, you know how the Bhagavatam describes it. Ir palyginus su Krišna, aukso luitas, žinote, kaip Bhagavatam tai aprašo. Now, if some of you are attached to your gold jewelry, Jeigu, tarkim, kažkas iš jūsų esate prisirišę prie savo auksinių papuošalų, I guess it's more for the ladies. turbūt čia gal labiau damoms skirta. But you know how the Bhagavatam describes gold. Bet žinot, kaip Bhagavatam aprašo auksą? Fasten your seatbelt. Prisisekit saugos diržus. Yellow stool. Geltonos išmatos. Hair is petrified stool. Plaukai yra suakmenėjusios Petrified? išmatos. Means like fossil. Like became fossil. a stone. Yeah. Suakmenėjusios išmatos. Like a tree becomes petrified, it becomes a fossil. Kaip kad būna akmuo, šitas medis suakmenėja. Anyway, Hare Krishna, what can we say? Taigi ką mes galim pasakyti, taip jau parašyta. So therefore, these are the symptoms and activities of such a person. Taigi tai yra simptomai ir veikla tokios asmenybės. Equal to desirable or undesirable situations. Tolygus norimoms ir nenorimoms situacijoms. You probably heard that there was a famous story in Back to Godhead one time. Jūs turbūt girdėjot, kad yra žymi istorija, kuri nutiko atgal pas Dievą. About the wise man, his son, and their foolish friends. Apie protingą žmogų, apie protingą vyrą, jo sūnų ir kvailius draugus. Remember that story? Ar pamenate tą istoriją? So what happened? Taigi kas nutiko? The wise man and his son had a horse. Išmintingas žmogus ir jo sūnus turėjo arklį. The horse ran away. Arklys pabėgo. The foolish friends said, "That's very bad." Kvaili draugai pasakė, tai labai blogai. The wise man said, "It may be bad, it may be good." Protingas žmogus pasakė, tai gali būti blogai, o gali būti ir gerai.
The next day the horse returned Kitą dieną arklys sugrįžo and brought a friend. ir atsivedė draugą. Now they have 2 horses. Dabar jie turi jau 2 arklius. If the horse had not run away, he would not have brought the second horse. Jeigu arklys nebūtų pabėgęs, jis nebūtų neatsivedęs antro draugo savo arklio. So the foolish friends said, what did they say? Ir ką pasakė tada kvaili draugai? Oh, that's very good. Kad tai labai gerai. The wise man said, it may be good, it may be bad. Išminčius pasakė, tai gali būti ir gerai, gali būti ir blogai. The next day, the new horse was wild. Taigi tas antrasis arklys buvo visiškai laukinis. The next day, the son of the wise man tried to tame him by riding him. Kitą dieną išminčiaus sūnus bandė jį pridinėti, kad jį suvaldytų. But the new horse, the wild horse, threw him off. Bet laukinis arklys numetė jį nuo savęs. And the son broke his leg. Ir sūnus sulaužė koją. And the foolish friends said, Ir tada kvaili draugai pasakė, that's very bad. tai labai blogai. And the wise man said, it may be bad, it may be good. O išminčius pasakė, gal tai gerai, gal tai blogai, o gal tai kaip tik gerai. The next day, the king declared war on some neighboring country. Sekančią dieną karalius paskelbė karą kaiminystės šaliai. And the soldiers came around to find all the young men to engage them in the battle. Ir kareiviai ėjo per visus kaimus, kad surinkti visus jaunus vyrus ir užimti juos į karą. And they saw the wise man's son lying down Ir jie pamatė išminčiaus sūnų gulinti, because he got a broken leg. kadangi jo koja buvo sulūžus. And then they saw, oh, he can't fight, we'll just leave him. Ir jie pagalvojo, jis negali kovoti, reikia jį tiesiog palikti čia. So what did the foolish friends say? Tai ką pasakė kvaili draugai? Oh, that's very good. O labai gerai. Yesterday it was bad. Vakar buvo blogai. He broke his leg, it's very bad. Vakar jis sulaužęs koją buvo labai blogai. Now it's good. Dabar jau gerai. And what did the wise man say? O ką pasakė išminčiai? It may be good, it may be bad. Išminčius pasakė, tai gali būti ir gerai, gali būti ir blogai. This was in Back to Godhead. Tai buvo Back to Godhead žurnale parašyta. So the devotee understands this in relation to everything in the world. Taigi atsidavęs supranta tai santykė su viskuo, kas vyksta pasaulyje. But because the devotee has Krishna, the devotee is completely unattached to everything else, just attached to Krishna. Bet kadangi atsidavęs turi Krishną, jis yra visiškai neprisirišęs prie nieko kito, kadangi turi Krishną. Hare Krishna. Hare Krishna. We have to go Mes turime išvykti. unexpectedly. Netikėtai. No,